Platelių ežeras – tai didžiausias ir giliausias ežeras Žemaitijoje, kurio giliausia vieta siekia 49 metrus. Bet ar žinojote, kad Platelių ežere narus saugo paslaptingoje gelmių mergelė? Maždaug 12 metrų gylyje, už 200 metrų nuo pilies salos, yra sėdinčios moters skulptūra. Šis kūrinys buvo sukurtas 1972 metais, kad pagerbti vieną mirusią studentę. Skulptūra buvo pastatyta Šiauliuose, Donelaičio kapinėse, tačiau ji nukentėjo nuo vandalų, buvo nulaužta ranka, nuskelta nosis. Po to buvo nuspręsta skulptūrą perkelti į ežero dugną. Taip pat buvo paaukotos mišios už mirusią merginą. Skulptūra buvo pašventinta. Kalbama, kad ji saugo narus ir besimaudančius vyrus. Taip pat beveik pačiame ežero viduryje stovi vienuolių palaimintas kryžius. 4 metrų gylyje esantis kryžius yra vienas iš lankomiausių nardytojų objektų. Labiausiai patyrę narai leidžiasi į 26 metrų gelmę, kur galima rasti nuskendusią jachtą. Platelių ežere 8 metrų gylyje galima rasti katastrofoje sudužusio sraigtasparnio liekanas. 1998 metais per avariją žuvo 11 žmonių. Tai buvo didžiausia aviacijos katastrofa Lietuvos istorijoje. Taip pat ežero dugne yra tikra archeologinė vertybė. Ežere yra išlikusios viduramžio laikų medinio tilto liekanos. Ežero gylis šioje vietoje pakilęs iki 13 metrų. Esant ramiam, lygiam ežero paviršiui. Iš valties matosi kai kurių polių viršūnės. Tiltų būdavo galima pasiekti pilies saloje esančią pilį. Ačiū, kad žiūrėjote ir tikiuosi paspausite prenumeruoti.